Labas, ar dažnai svajoji apie gražius ir blizgius plaukus? Kaip manai, ar graži šukuosena prisideda prie tavo savijautos? Esu čia dėl tavęs. Ar žinojai, kad tokių technologijų, kurias turiu, esu toks vienintelis Europos rinkoje? Siūlau apžiūrėti mane. Turiu patentuotą slankiojančią 3D bombi technologiją. Patikėk, tai plaukams duos ypatingai greitą išdžiovinimą ir suteiks net ploniausiems plaukams nepakartojamos apimties. O šioje mano pusėje yra natūralaus šerno šereliai, kurie garsėja kaip geriausiai suglotninantys ir labiausiai suteikiantys žvilgesį plaukui. Taip pat nylon šereliai, kurie labiausiai tausos ir suglotnins tavo plaukus. Tačiau čia dar ne viskas. Turiu vieną saugiausių plaukams technologijų – infraraudonuosius spindulius. Infrared spinduliai įsiskverbs į plaukų vidų, apsaugant plauko kutikulės išorę, todėl plaukai mažiau lūžinės, skilinės. Sidabro jonų generatorių, formuodamas prisotins plaukus milijonais jonų. Jeigu plaukai šviesinami, tai itin reikalinga technologija. Reguliuoti mane gali šių mygtukų pagalba nuo low iki high srovės galingumo. Taip pat turiu ir šaltąją pusę. Įjungu šį mygtuką, mano 3D bombių pusė pradeda kaisti. Išjungus, lieka šalta. Kuomet mane paimsi, būsiu geriausias tavo draugas kiekvieną dieną, pasako visos mane išbandžiusios.